Premjerė, šiandien turim tokią tikrai neįlinę progą ir įvykį, kada vienoj patalpoj susijungia du projektai. Tai moksleiviai į vyriausybę, projektas vykstantis jau 7-ąjį kartą. Ir taip pat toks netradicinis, vykstantis turbūt tik tada, kada vyksta Europos krepšinio čempionatai. Tai kamuolių skrydis suvienijęs Lietuvą, Plungiškių labai graži iniciatyva. Jų yra atvykę 10 žmonių. Po tokio darbinio pokalbio mes išeisim į kiemą visi kartu atlikti tą kamuolių skrydį. Tikslus. Tikslus dalyvaujant įvairiuose programuose ir turi tikslą laimėti. Taip. Tai yra nepaprastai gera savybė, žinoma. O šiandien tikrai žinėčiau labai ilgai kalbėti ir šiandien televizijoje ryte pasakiau, kad žinant, nu, pagalvojau, ką... Premjera, biškiai aukščiau, galime, biškiai. Mes turim tikslus kažką.